Yra tokioje formoje, kur tikrai keliauja. Vitalijus Lekomtas organizuoja naują ataką. Pikempopas su Koziu, Kozio prasiveržimas ir Vitalijus Kozys, taip. Įveikęs leisti mesti tokius metimus, dabar perima kamuolį Vitalijus Kozys. Ir dėjimas iš viršaus. Rekordinė. Dar vienas jo smagus epizodas gynyboje, o kitoje. Pusė minutės. Kita galaktika, Vitalijus Kozys. Bando naudotis jais, ne, numeta kamuolį Andersui, Kozys prieš Lukauskį. Lukauskis be pagalbos neturi šansų ir sunku. Kozys prieš Danusevičių iki galo užtikrintai žaidžia Vitalijus Kozys. Penktasis jo taškas, pirmosius tris. Tritaškus Sargūnas prametė. Artimas Kozį pakrepšiu, Spidi Smitas čia turi pranašumą Kozį, Zutas kai krepšiu. Dabar turbūt paskutinės, bet ataka trečiame kelyje. Kokybė, aišku, jaunas dar visų rungtynių stabiliai nesužais, bet akivaizdu, šis žaidėjas Antanos ir reikia. Serbijos jaunimo rinktynėse. Praeitėje žaidė Senni. O Beno, o čia... Taip, ar tik krepšio, tą žino jau visa Europa. Kozys! Oi, gražiai iškištas kamuolys. Ir gražiai juda jis toliau, tiesa, sunku pakalbėti. Vėl prieš Kozį, Andersonas centruoja, Kozį perdėjimas, 4 sekundės atakai, snebekas atgal, Vitalijus Kozys. Na, jam didelis, be abejo, iššūkis yra iškart atvykus tapti komandos lyderių iškarto man. Atrodytų, kad taip reikėtų greito žaidimo vilniečiams, kuo daugiau fiziškumo, kuo labiau išvarginti varžovus. Bum! Tačiau jo! Oskas Laimonas Kisielius, Edvinas Šeškus ir Vitalijus Kozys. Na dabar Kozys trūksta aiškesnė ir geresnė išsidėstymo aikštėje. Vitalijus Kozys, na! Keičiasi ginamai, tie šeimininkai, Kozys iš toli. Dasi prieki. Lekomtas turi pagalbininką Kozį, kuris pelnės 10 taškų. Būtent dabar jis. Iš toli. Gynės ir kovoja su Žalgiriu iki pat pabaigos. Beje, Džošas Nybau pradeda... Suranda Palasijosą, gražiai juda kamuolys. Jam jau dabar trūksta tik 2 taškų iki sezono rezultatyvumo rekordo pakartojimo. Prieš mėnesį jis surinko 19 taškų per. Kito jau trečiadienį laukia rungtynės su Stambulo Bešiktašu. Ir tai bus svarbiausios šio sezono rungtynės. Rytui jau reikia skinti pergalės, bandant išsikapanoti iš to. Sezoninė gynyba iš karto pradeda nebeveikti, kai varžovai pradeda pataikyti. Kozys nugarai krepšė, antroji bandymą įveikė. Pasirodys Benas Griciūnas, mes matysime kur kas daugiau žaidimo baudos aikštelėje. Tuo labiau, kad nėra Kalilo Tomaso, jis patyrė traumą, gal net ir nebežais. Mus ir natūralu, kad Kozys dabar metė 6 tritaškus, įpataikė 3, Laimonas Kisielius. Evaldas Šeškus, atmestas kamuolys Koziui, Kozys surando Laimono Kisielius. Tikėsimės, kad bus pelnyta taškų pirmajame kelnyje. Puikus perdavimas Šeškui ir... Kozys, jo pikempopas gazdina buvą. Kaip maža vaika čia. Ir turėdamas pranašumą, negalėjo būti ramus. Jonava nuolat pavyje varžovus. Oi, kaip klysta strėlnikas Andersonas. Kozys ir dotas. Nepasinaudoja 19-metis Matas Masiliūnas, bet perima kamuolį Vitalijus Kozys ir jam šiandieną noro, energijos ir užtikrintumų. Pusė, Vreniškiai daugybę kartų, taip lydo gynyboje, slysteli ant reklaminio užrašo. Vieno komandos žaidėjas, pabėga Kozys. Ir spėja. Vitalijus Kozys vagia kamuolį iš Tomo Pačėso rankų į greitą ataką, pasileidžia Jonavos krepšininkai ir šiavas. Taškas kartu su Palacijos su rezultatyviausiai jie. Jonavos ekipoje čia dar ir perima kamuolį jonaviečiai, Kozys, Palacijosas, 2+1. Viskas kitas krašto toliau, netaikliai Rytas. 3-3 iš 15, čia viskas pasibaigė ir klaida, greitoje atakoje, Andersonas dėjimas iš viršaus, 30. Blaževičius, dabar Kozys išgelbėsit. Buva. Ir perskaito šį labai... Mano žaisti 2-2, Rapolas Ivanauskas norėtų leistis į apačią, Vitalijus Kozys prieš Stefano Peno ir apsigina, Kozys išmuša ką. Iš 3 taškų zonos ir tikslus Ramanausko
trijų taškų. Šiandien jis yra pataikęs 2-3 taškus iš 6. Kozys perima kamuolį. Čia prarado 12 kamuolių. Ir dar viena 20-oji jubiliejinė. Taupyti Virginijus Šeškus. Dabar matome jis pirmasis. Žaidėjas kylantis nuo suolo. Čia dabar... Jošas Niukirtas. Dabar Vitalijus Kozys buvo prie varžovų gynėje. Nėra pražovas. Lengvus taškus pelnyti. Stadionui įmestas kamuolys, Kozys išrašo.